Sveiki visi, naujas menuo, nauja savaitė, nauja strategija. Ir iš tikrųjų pasakysiu taip, strategija labai labai paprasta. Jeigu pradedi, jinai sakyčiau visai solidi pačiai pradžiai. Šią strategiją pradėjau naudoti ketvirtadienį, nes trečiadienį kėlėm video, visi darbai susidėliojo. Nuo ketvirtadienio pradėjau testuoti strategiją. Strategija buvo nebloga, tik tai pasakysiu taip, marketas buvo labai blogas. Judame po biškį ir plečiame Discord grupę. Ir taip, jeigu nori prisijungti prie premium grupės, kodas čia. Nebuvau dar sugalvojęs, kaip pavadinsiu, todėl matote pačią. Gausite 15% nuolaidą ir galios iki sekmadienio vidurnakčio. Taigi, šią savaitę atlikau 4 treidus, 3 buvo sėkmingi, vienas ne, pataikymas 75%. Uždirbome apie 2200 baksų. Tai visai neblogai, naudojant šią skalpinimo strategiją. Taigi pirmasis dalykas, kaip visados, mes prisijungiame į TradingView'ą. TradingView'e mums reikės 3 indikatorių. Visi tie patys, galbūt kažką panašaus esu dalyjęsis praeitie, tačiau truputukas skiriasi, papasakosiu strategiją ir žiūrime. Taigi, indikatoriai bus mūsų Exponential Moving Average, arba EMA. 3 kartus paspaudžiame. Ir nustatymai labai paprasti. Pirmą EMA nusistatome ties 100. Stailą galite pasikeisti. Antrą EMA nusistatome ties mūsų 50. Ir trečiasis EMA bus 25. Kaip ir sakiau, strategija labai paprasta, 3 indikatoriai, jos galite naudoti free versijoje su TradingView, todėl labai paprasta ją integruotis ir ją naudotis. Dabar judame prie treidų ir strategijos. Turime mūsų rytinį grafiką, jau prisijungus Anglijos rinkai. Tai dabar taip, strategija labai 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 paprasta. Ko mums reikia? Tai mums reikia, kad mūsų EMA 25, EMA 50 ir EMA 100 visi eitų į vieną pusę. Ką turiu omenyje, kad nebūtų va tokio bairio, nebūtų rage marketo, kaip šitoj va vietoje. Tos linijos kertas ir čia yra blogas labai ženklas. Į tokius nelyskite. Jums reikia trendo, tai yra, omenyje turiu, kad marketas eina į uptrendą arba į downtrendą. Šiuo atveju mums eina į uptrendą, mes ieškosime long pozicijų. Dabar tai, kas yra labai svarbu, jog grafikas, kai pradeda kilti, kad turėtume kokį 20 candle'ų, kurie net neliečia nei vieno EMA. Tai šiuo atveju, kaip matote, turime maždaug apie 20 candle'ų, kurie yra virš 3 visų EMA. Tada ko mes laukiame? Mes laukiame retesto. Laukiame retesto ir įėjimo taškas bus tada, kai candle'as peržengia EMA 25. Tai šiuo atveju mūsų žalia linija, kaip matote, šitoje vietoje candle'as peržengia mūsų EMA 25. Ir čia mums nurodė, kad yra gera opcija bandyti įeiti į long poziciją. Ką noriu dar paminėti, jog retestai gali būti ne tik į EMA 25, tačiau į EMA 50. Lygiai taip pat, jeigu grafikas nueitų žemiau truputuką 50 EMA ir sukiltų į viršų, peržengtų mūsų EMA 25, mes taip pat galime įeiti long poziciją. Tačiau, jeigu grafika šituo atveju peržengtų žemiau EMA 100, nelįščiau į rinką. Viskas. Į rinką nebelendu, neapsimoka, ieškome kitų galimybių. Tikrai rasite, kur yra trendas, kur pagal šituos indikatorius galima dirbti. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, tai kad aš naudoju minutinį grafiką, oficialiai šitą strategiją eina su 5 minučių grafiku, todėl kaip jums paprašiau, iš tikrųjų man pilnai pakanka minutinio grafiko, testuojant strategijas, iš tikrųjų ir skalpinant, labai yra patogu. Taigi dabar pasižiūrime, kaip sujudėjo mūsų treidas. Kaip matote, turėjome pušinimą į viršų, vėl į apačią. Vat kas man labai patinka, kad grafikas šitoje vietoje vėl krito, viskas gerai, testavo mūsų 50 EMA ir vėl pradėjo kilti viršų.
geras ženklas, nes ištestavome dar vieną mūsų EMA 50 ir kaina atsimušė, toliau pradėjo judėti viršų. Žiūrime toliau. Kaina pakilo ir maždaug šitoje vietoje pagal strategiją yra taip. Aš kaip darau, jūs darysite kaip iš tikrųjų, kaip jums patogu. Maždaug pasiekus 1:2 risk rewardą, dabar yra šiaip pagal strategiją 1:3, jeigu pasiekė 1:2, aš savo stop lossą perkeliu maždaug, ne maždaug, truputuką aukščiau, negu mūsų įėjimo taškas tuo atveju, jeigu grafikas grįž, kad man padengtų komisinius ir kad aš likčiau ant savų. Čia buvo įėjimas ant 28.21, man atrodo, aš ant 8.24 nusistačiau savo uždarimo kainą. Tai dabar grįžtame, ten buvo kiek, 3.08, berods. Na, nesmė. Žiūrime toliau. Čia labai, sakykime, pasisekė. Nes čia 0.2 pipo galbūt skirtumas yra. Tačiau pasisekė, nepasisekė. Strategija tvirtinasi. Vėl testuotas mūsų 50 SMA. Žiūrime toliau. Grafikas pradėjo judėti viršų, vėl backupas, vėl backtestai. Vat kas man labai patiko, kad jisai pilnai respektino mūsų EMA 50 liniją. Pilnai respektino, kaip matėte, 1, 2, 3, 4, čia nepalečia, nu tai gerai, EMA 25. Vėl čia respektina, šitoj vietoj respektina. Ir aš buvau labai stipriai užtikrintas, jog šitas treidas man pilnai su jais. Ir su šiuo treidu, kaip matėte, hitino mano take profit lygį, aš uždirbau 750 baksų. Antrasis mūsų treidas buvo US doleris prieš Japonijos jeną. Taigi dabar ką matome? Matome, kad visos trys mūsų emos eina į apačią. Viena per kitą nesikrosina. Geras ženklas. Čekas ant to, kad taisyklių laikomės. Taipogi turime stiprų kritimą, kuomet neliečia nei vienos linijos. Ček. Šitoje vietoje kaip ir buvo retestuotas 25 ema, tačiau aš nepamačiau. Tai va, grafikas toliau pradėjo leistis į apačią ir šitoje vietoje vėl minimaliai ir testavo mūsų EMA 25. Krito, dar kartą krito ir aš laukiu kaip ir double confirmation, kol mūsų kendalas žalias bus permuštas. Tai yra, kad, va, sakykime, per du kendalus man nusileido žemiau, negu tenais pakilo per vieną. Ir įėjome mes į short poziciją, nes turėjome visas taisyklės. Kaip matote, grafikas sujudėjo iki šitos vietos, tai čia maždaug jau buvo 1:2 risk rewardas. Nusistačiau savo stop lossą. Truputuką žemiau negu mūsų įėjimo taškas, tam, kad apsaugoti savo kapitalą. Tačiau grafikas, kaip matote, pakilo. Ir būtų šitoje vietoje netgi ir hitinęs mano stop lossą. Tačiau stop lossas buvo truputuką paleistas. Ir su šiuo treidu aš nei laimėjau, nei netekau, likau break even, tai reiškia ant nulio. Tačiau tai nėra pergalė, tai yra break even. Todėl kaip ir nedinas. Tačiau apsaugojom savo kapitalą. Trečiasis treidas buvo GBP USD, kaip visą laiką. Jau net grupėje rašė, jau turbūt Juškė bus nusiėmę savo GBP USD kažką. Nusiėmėm, testuodama strategiją, bet nusiėmėm. Dabar taip, žiūrime mes į mūsų atvejį. Turime stiprų pušinimą į virš. Vieną kartą retestavo, antrą, trečią kartą. Ir šitoje vietoje aš tik tai suradau galimybę, kad man iš tikrųjų verta čia įeiti. Pamačiau retestą, tiek 25 emos, tiek 50 emą. Ir laukiu, kol kaina pušins į viršų. Šitoje vietoje, kaip matote, buvo stiprus pušinimas į viršų. Ir aš įėjau į long poziciją. Ir dabar taip, iš tikrųjų, stop lossus galite nusistatinėti pagal buvusį low. Tai šituo atveju būtų šitoje vietoje. Tačiau aš, testuojant šią strategiją, nusprendžiau, kad naudosiu
tokius pačius koeficientus ir mano stoplosas bus 5 pipai. Nepriklausomai, kokioje aš poroje treidinu. Tai čia tik tai taip. Iš tikrųjų, kaip jūs susidėliosite, tai bus pagal jūs. Tačiau aš naudojau šioje strategijoje, dirbant su minutiniu grafiku, jog mano stoplosas yra 5 pipai. Todėl ir risk rewardas 1:3, tai duoda mums 15 pipų prieaugį. Arba kitaip 3% plius. Taigi pasižiūrime. Turėjome kainą, šoko truputuką į viršų. Tada vėl retestas ties mūsų 25 ir ties 50 m. Kaina labai ilgą laiką šokinėjo vietoje. Tas man visai nepatiko. Tačiau, kaip matote, pradėjo kilti viršų. Ir šitoje vietoje man hitino take profit lygį. Ir kaip matote, už 2 minučių buvo NFP eventas, todėl bet kuriuo atveju prieš eventą aš būčiau išėjęs, tačiau 2 minutės prieš eventą man išėjo, hitino mano take profit lygį ir su šiuo treidu aš uždirbau 760 baksų. Ir ketvirtasis paskutinis treidas buvo US doleris prieš Japonijos jeną. Jau po evento, kaip matote, turėjome stiprų pušinimą nuo evento, tačiau kaina dar kurį laiką labai stipriai respektino mūsų MA25. Turėjome retestą, turėjome stiprų kainos pušinimą į apačią ir šitoje vietoje vėl, kaip matote, 5 pipai su 15. Lygiai tas pats. Galėjau, aišku, uždėti savo stoplosą truputuką aukščiau, tačiau strategija pas mane buvo tokia, jog mano stoplosas yra 5 pipai. Viskas. Pasižiūrime, kaip sujudėjo. Turėjome stiprų pušinimą į apačią, gavau notification, pasiekė mano 1:2 risk rewardą, nusistačiau truputuką žemiau savo SL, tačiau labai man to neprireikė, nes po poros minučių hitino mano take profit lygį ir su šiuo treidu aš uždirbau 760 baksų. Tad buvo. 2 dienos testuojant strategijas buvo tikrai pasakiškos. Tai va taip, strategija labai paprasta. Kaip ir sakau, jeigu pradedi Forex'ą, 3M strategija labai paprasta, kurią tu gali naudoti, kurią gali išbandyti. Tik tai sakau, laikykis visų taisyklių, lauk retesto ir tada įeik į treidą. Stop lossus jau sakau, pagal save. Rekomendacijos yra naudoti pagal buvusį swing high arba swing low. Galite dirbti kaip aš. Nusistatyti visą laiką tokį patį SL, mano atveju 5 pipų, jūsų atveju gali būti 10 pipų. Sakau, kai priklauso nuo jūsų ir savo risk reward. Taip pat, kol nepamiršau, jungiamės į Discordą. Naudojam šitą kodą, jungiamės į premium grupę. Stipriai rekomenduoju, naudokitės galimybę, kol galima. Dalinamasi treidais bitkoino atveju, todėl tiek ir su kripto fanatais, ir su forexo, sakykime, fanatais, galime sukurti mes bendruomenę. Taipogi yra pokalbių grupė, kurioje žmonės bendrauja, dalinasi savo idėjomis forexe, tad stipriai rekomenduoju prisijungti ir naudoti šį kodą. Gausite 15% nuolaidą ir galios iki sekmadienio vidurnakčių. Dabar taip sugalvojau, todėl galios iki sekmadienio vidurnakčių, taip. Tai ką, ačiū visiems, kurie žiūrėjote, paspausite tą subscribe mygtuką, dalinkitės kanalu, pasiekite mus TikTok'e, YouTube'e, Instagram'e, visur, kur tik tai galite iš tikrųjų. Ir judame prie bendro tikslo. Užsidirbti pinigų. Bye bye.